Labas rytas, sveikinusiu su jumis ir šiandien yra gruodžio 3 diena ir keliaujam iš karto nieko nelaukdami atidarinėti kalendorių. Ponas Edvinas, einam atidarinėti kalendorių. Duodė paliaukam greitį. Sveiki, šiandien atidarinėjom 3 dieną ir sužinosime, kas šiame kalendoriuje slypi. Tarararam, su jumis Ramunė bazė. Gerai darom. Plaukit, neskubėkit. Iš savorio sprendžia, jog tai yra... Nežinau, aš kiekvieną, nei vienos dienos nežinau, kas yra ten. Nu, tai faktas, kaip tu gali žinoti. Jums šešių huge flavors. Kaip gali būti didelių skonio? Milžiniškų skonio, okei. Okay. Nori patestinti po vieną? Nu, davai. Imk vieną. Ir pasakyk, koks šis skonis. Nežinau. Aš savo ragavau. Dušo gėlio kažkai. Ką? Man tai apelsina, jaučiu. Aš savo nesupratau. A čia yra parašyta? Jo, bet negalim žiūrėti, aš pats tai viskas po vieną. Paukas dar nesikrančiau. Labai pas bliu įdomu. Kodėl? Žinau, nes bliu. What? Dar vienas dušo gėlis. Ne, čia jau tas dizikas. Nežinau. Ne viskas, jis tenka. Dar vieną paim. Pasakysiu dabar ir atspėjai po šito vieną. Sunku pasakyti, nes vis vienodai atrodo. Turėtų būti. Vienogiu. Ir Nikso calendar. Čia yra trečia diena. Kažkaip labai šiaip nesunkiai sveria. What is this? Žiūrėkite, koks maišiukas fainas visų pirma. Žiūrėk, kol kažką įsidėti. Tinklinis toks. Ir čia yra daugkartinio naudojimo vatelės tokios. Tai žiūrėk, fainai. Cool, neturiu tokių. Įdomus dalykas. Nu, daryk. Ieškom trečio. Šalia buvo pirmo. Kašeinis. Dar vienas kešeinis? Du. O šiandien kelintą dieną? Šiandien trečią? Trečią. A, tada gerai. Viskas gerai? Bet buvo antrą kešeinis irgi ir gavom trečią kešeinį, bet čia vis didesnis nori. Man atrodo toks pat. Ir aš atsidarysiu savo kalendorių šokoladinį. Konkorėžį šiandien. Nu ką, aš einu tęsti savo ritualą kiekvieno ryto ir lekiu gert kavą ir skrolinti telefoną. Šiaip, ko tikrai labai norėtųsi, tai sniego daugiau, nes buvo prieš gruodį pasniegę ir aš galvoju, omaga išliks sniegas ir galėsiu pafilmuoti ir galėsim į lauką varyti, žodžiu, ir turinio pasidaryti. Dabar žiūriu, kad mažokai čia to sniego jau liko, ištirpo viskas. Einam į parduotuvę, nežinau, ką pirksim, bet reikia valgyti kažką jau. Biški susirvamsius kelnes, bet tikrai nežinau lygiai dabar. Treninginiai į parduotuvę. Biški šalta, biški labai. Šalta. Normal. Šalta. Ten net beid. Šalta, šalo veidas visas. Nežinau, ką pirksim, bet reikia porą dalykų, tai tikrai nusipirkti. Tai pėdinam, nėra čia toli parduotuvė mums. Aišku, reikia daugiau šopinti varom ir Lidlą, bet turim šiandien maksimą nedidelę, tai užteks dabar. Aišku, kai einam parduoti visokių nesąmonių, jau prisidedam į krepšelį, tai visokių dalykų prisidėjom. Visi šopinom, netyčia su visu maišu grįžtam. Pribūna, kai reikia kelių produktų ir prisiperki dar visokiausių, tai žodžiu. Pasirodo, buvo ko reikėjo. Namuose. Čia aišku. Ui, yra čia biški ledo. Po keliu į namo. Tai fainiai. Visanas laikais. Lidlo maišiuką savo maksimui. Parėjom ir biški buvom pašalę. Visoko laukiau, nieko nepasakysiu. Ir dabar einam pasidaryti vienas kitam valgyti, nes pas... Au! Nes pas mus yra toks dalykas, kai mes pusryčius valgom, tai aš atvyk kažkaip gaminu, o Edis man, Edis man gamina karštus sumuštinius, o aš jiem kiaušinius jau maksimiausiu su dešrelėm ir ten visais kitais ten dalykėlis. Rodo per teliką vienas namuose šiandien. Įsijungiam dabar. Biški pažiūrėsim. Nu ką, mylai pagaminti, einam valgyti su Edinu. Su Temo, we're going on a trip. Mūsų atvažiavo paimti. Hi. Hi, guys. Oh, hi. Hi. Važiuojam prie glūtės. Į centrą patekti šeštadienį yra kosmosas. Toks jausmas, kad darbo dieną važiavom po kamščių. Vos patekom ir realiai dabar prisiparkavom toliau. Mašiną ir pėdinsim iki glūtės, ar ne? Ja, tiesiog nesuprant priežastį. Ja, ja. Nes ten buvo kažkokia viena mašina keisto vietoj su avariniu sustojus ir sudarė visą didelį kamštį. Užtenka jau. Ne. Tai vienu žodžiu pasiėmėm spurgyčių. Šalo rankos. Varbės irgi. Žiūrėk, klausykite su varpais. Diok man. Pirštai tik baigia nušalti, bet... Pirkom, žinot, iš kur? Čia yra tas raudonas dalykas, čia narvesenas ir prie narveseno pirmas kioskas, čia pirkom tas spurgytės. Žiaip žiauriai šalta filmuot laukia, žinokit. Pavalgėm spurgų, esam laimingi, kad spurgų gavom, pasižiūrėjom eglę. Buvo, susifoksavo. Beautiful, ne? Man tai graži, nežinau kaip jum. Man tai visai patinka. Tikrai neblogo, nesuprantu, ko čia vis taip putojas. Pasakykit kaip jum, graži eglė, ne graži eglė.
kai jau matos, kad raudona nosis. Marysim šildytis dabar. Varom kavos, pas bėgi į darbą. Matot, ten kiek šalta, einam perėjo. Šiuo visi žmonės žiūri mane, ne? Hi, I'm with the camera. Pažiūrėkit, kaip sninga, važiuojam, kiek daug snaigių. Kai gerai atrodo per kamerą, omaga. Omaga. Kaip nice. Užtaikėm čia. Tai gerai, kad jau mašinai. How cool yra, kai sninga. Žiūrėkit, kiek prisnigo. Biški. Bet kelias tai visas prisnigęs buvo. Kokia gėda Circle K. Kokia gėda. Ai, žiūrėkit, čia žiūrėti, aš pamirštu. Jo, žiūri visą irgi ekraną. Ja, nereikia čia pinėti. Sveiki, mano vardas Jėgis ir malonu su jumis susipažinti ir viso geriausio gero vakaro. Tai va, tai va. Tai va, atvarėm aplankyti. Nu jau atrodo visiška bulvė. Grįžom šiaip namo jau senokai. Prieš 3-4 valandas. Ką veikiam? Na, en. Tai grįžom, sėdėjom, pliotkinom. Dar draugės kamino iš Dubaus. Tai papliotkinom. Tai žodžiu, labai labai fainai jai. Supykinom iš nuo du čipsų, tai nežinau, reikėjo čia nemalgyti. Dabar kartu pamedituosime 3 minutes, taip kad atsisėdame ramiai ir kartu įsitaisime patogiai, atsipalaiduojame, įsivaizduojame kažką, kas jums patinka, įkvepiam, iškvepiam. Tai va, 3 minutes. Galite ir daugiau, aišku. Kremys. Reiktų jau teikint nepo, iš esmės. Nu jau. Sleep nepo. Tokį gerą 12 valandų norėčiau. Ne, čia tiesiog aš sūris. Activated. Kaip iš mimso to, žinai, kur ten tas, kaip barlė ten, kaip svadinas kažkaip tas frogas. Aš sveidantis to, vienas nesi kaip šono, kitas be. Kažkoks mimsas. Tai va, aš iš to mimso dabar. Tokia red. Aš sakau, brokas konkretus. Aš tokia white sūris. Tu baramo siamo, pakamo siamo. Šitą dainą? Jo, tembarumba tikara. Okei, vienai desu. Fane. Sakoma, informatyvus buvo vlogmas, šį kartą trumpesnis, bet užtat su daugiau veiksmo. Mažiau pliurpalo. Labantis ir iki rytojus. Rimtai?